Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra taro kortų prognozė. Ko nebesitikit, nesitikit, bet tai nutiks. Ko nebelaukite, bet tai nutiks. Kur tas šiandienai mutatų taro, Think and Intuition, gamintojas, Anglijos gamintojas, Megamunder, gamintos kortos 18 metais išleistas. Taip, dabar berods 18, jeigu nesumeluosiu, tuoj dar patikrinsiu, trupučiuką sekundėlę. 2018 metų leidimas. Taip. Taigi, jas pastatom čia. Ir šitos kortos yra va tokia nugarėlė. Jų siužetai nėra išpiešti mažųjų arkanų, todėl, kad šitas kortas yra pagal prancūzų kortų mokyklą, taro kortų mokyklą, marselietiško stiliaus. Taigi, žiūrim pirmiausia, kiek bus variantų. Variantų bus 4. 4 variantai. Ko jūs nesitikit, bet nutiks, ko jūs nelaukiat, bet nutiks. Gal padėkime numerikus, sunumeruosiu. Gal tai bus smagiau, paprasčiau, geriau, lengviau, greičiau atsirinkti. Taigi, ko nesitikite, bet tai nutiks. Pirmas variantas, antras variantas, trečias variantas ir ketvirtas variantas. Rinkitės variantą. Aš antrą, trečią ir ketvirtą štai taip paliksiu. O pirmą pradėsiu jau nuo pirmo. Jeigu jums reikia apgalvoti savo variantą, galite paspausti pauzę, o aš jau pradėsiu nuo pirmo. Ko jūs nebesitikit arba nesitikit, bet nutiks. Galbūt jūs jau nebesitikite bendrauti su žmogumi, gal nebesitikite, kad jisai sugrįš, gal iš vis nesitikite, kad bus santykiai, tačiau jūsų kelyje nusimato vis dėlto bendravimas su vyruku, energingu, arba jaunu, arba jaunesniu, ir labai tokiu ugningu, gan aukštos potencijos, labai seksualiu, aktyviu ir nebūtinai ištikimu. Žiūrėkime dar, kas čia bus per situaciją. Ko jūs čia nesitikite? Žinot, jūs nesitikite, kad jeigu jisai praeityje padarė kažką, kad jisai pasitaisė, ir jūs nebesitikite, kad jums vėl bus durys į nugarą, bet jisai bus. Ir šiaip, jeigu jūs šiuo metu bendraujate su įtartinu kažkokiu tai žmogumi ir turite tokią nuojautą, nu, kažkas galbūt yra ne taip. Tai taip ir yra. Jums už nugaros yra kažkas tai rezgama ir jūs nelaukiate ir nesitikite, kad tas žmogus gali padaryti niekšybę, bet jisai padarys niekšybę jums, išduos. Ir bus pauzė su juo. Jeigu jūs jau esat su juo pauzėje, tai jisai apsireikš ir vėl jūs be reikalo jam atleisite, jis vėl padarys niekšybę. Bet jeigu jūs dabar su juo esate įtarimų turite, tai tie įtarimai pasiteisins. Ta niekšybė pasiteisins ir po to bus su juo išsiskyrimas. Jums ateis visiškas aiškumas dėl jo, ką jis daro ne taip. Kaip jums elgtis? Žinot, rodo naštą. Jūs nusimeskite tą naštą, nusimeskite kažkokį sunkumą dėl to žmogaus. Ir išeikite iš tos situacijos. Tiesiog bėkite. Bėkite ten, kur ramiau. Nebelaukite, kol jūs nebeturėsite išeities.
Jūs užklups netikėta ir labai nemaloni situacija su to žmogum susijusi, kai jūs mažiausiai to tikėsitės, kai jūs visiškai, visiškai būsite nepasiruošusi. Tai va toks yra pirmas įspėjimas. Tiesiog būkite atidė su tokiu žmogumi. Padedam pirmąjį variantą. Ir keliauju prie antrojo varianto. Ko jūs nelaukiat, bet tai nutiks. Ko nesitikit, bet tai įvyks. Full. O čia daug, iš vienos kortos daug, ką čia galima pasakyti, bet aš padėsiu daugiau kortų, kad būtų aiškiau, kasgi čia gali nutikti. Kažkas tai naujo. Kažkas tai naujo. Kelionė, vaikas, neštumas, kvailystė, neatsakingum. Daug dalykų čia gali būti. Net linksmybės, juokas. Žiūrėkim dar kortų, kad aiškesnė situacija matytumėm. Ko jūs nesitikit, bet tai nutiks. Dabar žiūrėkit. Reikalai susiję su moterimi, kuri priklauso ugnies stichijai arba yra gimusi vasarą. Moteris aktyvi, energinga, sociali, karjeristė, žiūrinti į ateitį. Gal tai jūs? Jeigu tai jūs, tai jūsų gyvenime kažkas tai naujo nutiks. Jeigu tai yra... Esate ne jūs ir tai yra kita moteris. Tai gali būti moteris su vaiku. Gal kažkokią įtaką jums darys tokia moteris. Moteris su vaiku. Arba the fool kvailystė. Arba moteris, kurią jūs laikote kvaila. Ir sakysite, vėl šita kvailė lenda į mano gyvenimą ir man trukdo, kai aš jau tikėjausi, kad jinai dingo iš mano akiračių. Bet... Tai gali būti ir dar rimtesnė situacija, nes kvailio korta tai didysis arkanas. Čia yra rimta situacija. Jūs, pavyzdžiui, čia yra, gali būti vaiko korta nulinė, gimimas, neštumas. Jeigu jūs laukiatės, arba norit vaikelio, arba esat su vaikeliu ir vaiko tėvas, na, yra neaiškus personažas. Tai jūs nesitikite, bet jūs galite, vat, būti atsakinga tik jūs už vaiką. Tik jūs atsakinga likti už vaiką. Gerai, dėsiu dar kortų ir pažiūrėsiu, kokią dar situaciją išgrynins kortos. Todėl, kad matote, kiek gali būti variantų. Bet o čia bendras kortų skaitimas. Jums gali tikti vienam vienas variantas, kitam kitas variantas. Matot, viename variante daug variantų. Žinot, čia gali būti atsinaujinimas. Gal jūs nebesitikit atsinaujinimo kažkokio prisikėlimo, atsigavimo arba išgyjimo nuo kažko. Bet jūs išgysite. Žvaigždės korta rodo, kad jūs būsite gražesnė, būsite sveikesnė, būsite nuostabesnė. Kad svajonės jūsų gali pildytis, kortos gali parodyti. Kad jūs jau, galbūt šiandien galvojate, šiandien toks juodas dabar periodas. Ir nebesitikiu nieko, bet šast ir žvaigždės susidėlioja jūsų naudai. Gerai, dar žiūrim. Taip pat, jeigu jūs nesitikite vykti kažkokią kelionę tolimą, tai jūs galite vykti. Planai jūsų dėl kelionės gali išsipildyti. Jeigu jūs jau nebesitikite pastoti ir turėti vaikelį, tai pastosite ir vaikelį turėsite. Jeigu jūs jau nebesitikite, kad jūs gausite kažkokį naują kūrybinį projektą, tai jūs jį gausite. Jeigu jūs nebesitikite jau, kad bus nauja pažintis, tai jinai bus. Čia šiaip kombinacija yra gera. Daugiau pozityvių dalykų, bet aš žinoma, mėginu žvelgti visokius. The Empress. Žiūrėkite. Jeigu jūs turite nuotolį arba įtemptą situaciją su savo mama, tai viskas atsinaujins, viskas susitvarkys, viskas prasidės iš naujo.
Jeigu sakau, jūs norite su vaikais savo kažkokį ryšį atnaujinti arba vaikų turėti, tai bus. Ir imperatorienė, ir nulinė korta, ir svajonė, ir sėkmė, viskas čia bus. Jeigu jūs norite pakeisti statusą, jeigu jūs nebesitikit, jeigu jūs nebesitikit, kad ištekėsit, kad jums pasipirš, tai ištekėsit, pasipirš. Jeigu jūs jau nebesitikite, kad jūs pasiryšite skyrybom ir pakeisit statusą iš žmonos į vienišos, tai ateista diena, jūs ryšitės, viskas bus tvarkoj, viskas išsispręs taip, kaip jūs svajojate. Žodžiu, kortų kombinacija yra gera ir įvyks netikėto malonaus tai, ko jūs nebesitikite, nebelaukite, bet čia gali, matot, variantų kiek, žiūrint, kas ko norite. Tai turbūt kiekvienas savo mintį, ko jūs norite, jūs išgirdote. Bet to čia gali kažkas tai naujo darbą gal svajojate. Gausit naujo darbą. Jeigu norit būti, vat, žvaigždės kortą, gal norite kažkur daug sekėjų turėti kokiam socialiniam tinkle irgi. Turėsite. Norit pradėti naują kelią, naują darbą, naują karjerą, naują mokslo kryptį. Taip, pradėsite, viskas bus. Trečią variantą žiūrime. Ko jūs nelaukiate, nesitikėjote, bet tai įvyks. Darbas, kažkokie pasikeitimai darbe, galbūt naujas darbas, galbūt paaukštinimas, o gal savas verslas, gal apsisprendimas, kažkoks pasiūlymas, sutartis, geras verslo planas. Kažkas darbe dėl darbo ir pajamų. Nebesitikite, bet tai nelaukite, bet tai įvyks. Kažkas susijęs su darbo sritimi. Darbo sritimi ir tomis sritimis, iš kur pas jūs pareina pajamos. Apmokymai, galbūt kursai, kvalifikacija, pareigos. Jūs tapsit galbūt meistru, turėsit mokinių. Galbūt dar kelsit kvalifikaciją, mokysitės, seminarus kažkokius lankysitės, bus pasiūlymas. Nes abi kortos, vat žinokit, yra 78 kortos kaladėje. Ir dvi iš jų yra tokios, kurios ryškiai nurodo į darbą, meistriškumą, apmokymus. Tai čia yra abi jos va iškrito jums. Vat ko jūs nebesitikėte, nesitikėte darbe, tai vat tai darbe nutiks. Ir abi, aišku, kortos yra finansinės. Naujas darbas, pakeitimas, sakau, atlyginimas, karjeros laiptelis, pareigybės, mokslai, apmokymai. Gal jau nebesitikite, kad jums dar prireiks kokio diplomo, gal dar ką nors mokysitės, o gal pats mokytojų tapsite ir nesitikite, kad meistrų būsite kažkokiu. Tai kas čia daro? Nesitikite konkurencijos, bet jūs pakliūsite į konkurencingą aplinką ir jūs toje konkurenciniai kovoj laimėsit. Jūs nebesitikite, kad jums teks toliau dėl kažko lenktyniauti, konkuruoti, ypač darbinėje aplinkoj, mokslo aplinkoj. Teks? Koks bus rezultatas? Puikus. Gausite palaikymą, džiaugsmą, sveikinimus, daug emocijų, viskas labai gerai. Draugai, dovanos, ten diplomai, plojimai, senai svajotos istorijos. Žodžiu, jūsų atlaukia tokia situacija, kurios jūs nesitikite, atlaukite toje srityje. Bus tokių dalykų. Ir ketvirtas variantas, ko jūs nelaukiate, bet įvyks. Jūs nelaukite, kad išlys kažkokios senos nuoskaudos, apsižodžiavimai, meilės trikampiai netgi, įsiskaudinimai, konfliktai. Nemaloni situacija, širdžiai skaudi situacija bus. Jūs jau nebesitikite, bet jinai bus. Žiūrėkime plačiau.
ką jums reikia žinoti dėl tos situacijos, kas čia dar bus. Tai yra dėl vyruko, kuris manipuliuoja, kuris meluoja, apgaudinėja, savo naudai viską daro. Tai gali būti, aišku, jūsų mylimasis, kuris dar slepia kažką. Jeigu jūs esat kokiam nors ten neaiškiam trikampyje, tai tęsis toliau. Jūs tikitės iš jo, kad jisai tuo daugiau neužsiims, bet jūs pajusite, kad tai vyksta toliau. Įskaudinti, žinoma, gali bet koks kitas vyriškis, kuris galvoja, kad jisai už jūs pranašesnis. Tai gali būti ir darbdavys, ir kaimynas, ir giminaitis, ir netgi tėvas, ir brolis. Kaip čia dar toliau yra? Vis dėlto labiau čia yra sutartis, nebent darbinės sutartis, kuriuose darbdavys ar bendradarbis manipuliuos. Ir jūs taip įskaudins ir suprasite, kad jisai vis dėlto savanaudiškai elgiasi. Ir tai bus jums vėl nelaukta, netikėta. Arba vis dėlto pagal dvi taurės jūs suprasite, kad mylimasis ar naujai sutiktas žmogus, ar vyriškis, kurio jūs laukiate, kol jis užbaigs kažkokius ten senus santykius, jis jų vėl neužbaigs. Nes čia dvi taurės yra kaip ir mylimas gali būti vyras, gali būti naujai sutiktas vyras, į kuriuo jūs tikite. Bet dėja, jisai jūs skaudins. Todėl jūs turite, nesileisti į tas manipuliacijas, neprisirišti, neįsimylėti, apgalvoti, turėti kažkokius tai išsigelbėjimo mygtukus, kuriuos paspausite. Nes tai nutiks. Konkrečiai paklausiu kortų, kaip jums elgtis. Kaip jums jau šiandien elgtis. Racionaliai. Žiūrėkite praktinių dalykų. Nepraraskit pinigų, nepraraskit grožio, sveikatos. Per emocijas. Dar žiūrėsiu. Pas jūs viskas yra stabilu. Pas jūs viskas dabar yra gerai, stabiliai. Bet šitas geras stabilias emocijas sugodins va toks žmogus. Nesileiskite, kad taip nutiktų. Kaip bus toliau? Viskas bus gerai. Devynios taurės, tai yra jūs pasieksite savo kažkokios tai sėkmės, tačiau ne su juo. Ne su juo, viena. Tai toks buvo šiandieną kortų skaitimas. Tikiuosi, jums tiko ir patiko. Lauksiu komentarų, visus apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.